Sveiki, bičiuliai. Nu ką, dar viena diena, kadangi baidarių darbai baigėsi į pabaigą, einasi į pabaigą. Tai dabar pagalvau, reikia susitvarkyti vėliavos reikalus. Ir kas, nu, truputį yra tricky surasti tokią 20-40 cm tokią vėliavėlę, kuri nei per maža, nei per didelė. Tai pasigūglinom, žiūrim, kad yra net vos ne tokia specializuota parduotuvė. Jinai dirba. Tai ten visokių matmenų ir juostų yra, tai bandysim kažką susirasti ir užsimontuosim. Bus jau official Lietuvos rekordo, jo, geras šiaip privažiavimas, official Lietuvos rekordo baidarė, nes būtent su šita kelionė taip pat ir gerinsiu Lietuvos rekordą, kas dar nežino beje, nes ir įsigysiu navigaciją panašiai, kad atrodytų tiksliai GPS'as mano koordinatės, tai Lietuvos rekordas vadinsis tolimiausia kelionė baidarė. Dabar kol kas yra 600 km oficialu, tai yra oficialu, vien padaryt oficialu, tai yra, ne, yra reikalų, todėl manau yra tikrai daugiau kas nuriklavę 600 km, bet tiesiog neapsiema užfiksuoti, sužymėti ir įregistruoti tą rekordą, kas ir užtrunka, ir laiko, ir resursų. Aš nusprendžiau imti iš to reikalo ir taip, jeigu viskas bus sėkmingai ir nuirkluosiu pilnai Dunojų 2.850, tai gausis pagerintas Lietuvos rekordas kaip ilgiausia kelionė baidarė. Tai va, toksai tikslas, o mes atvažiavom prie vėliavėlių. Kuala Print. Skambinkite. Nu va, turim vėliavą. Liuks, net pasiuvo vietoj. Sako, jeigu palauksit, tai siuvėjai prisius šitus raištelius vėliavos. Gerai, sako, palauksim. Tarnavimas geras. It's getting closer to midnight. I try to get closer to you. Drinking courage from my red cup now. I will soon make a move. Ooh, I can taste it. The bittersweetness of taking a shot. A bit... Jo, su vėliavėlė viskas gerai, bet dabar baigiu taip pradėti, nebaigiu, o pradedu nerimauti dėl savo saulės panelių. Štai va, tokios, na, truputį kitokios, kuri man turėjo ateiti 18 dieną. Tai yra jau lygiai prieš 4 dienas. Ir kol kas jokių žinių, blogai tai, kad aš kai užsakinėjau iš kinų, nebuvo trekinimo kodo. Nėra to kodo, kur galėtum patikrinti, kurioje vietoj prekė yra. Ar jinai užstrigus Kinijoje, ar jinai užstrigus Europoje. Ir aš jau turbūt pradedu nerimauti, nes jeigu neteis, teks plaukti tik tai su viena saulės panelė. Jinai taip gerai krauna ir panašiai, bet niekad nežinai. Dvi turėti yra tikrai geriau, turint omeny, kad plauksiu baidarę 4 mėnesius ir, nu, 90% būsiu būtent priklausomas nuo tų dviejų saulės panelių. Tiksliau, kol kas dar tik vienos, kurią aš jau turiu 2 metai. Ir dabar pradedu žiūrinėtis vėl eBay'ui, tik tais ne iš kinų, o iš Europos. Tai ką randu, Lenkija, randu daug Anglijos, nu, vienas kitas Anglijos variantas, dar vokiečiai vienas kitas variantas. Nesmėtame, kad jie man neturi būti per dideli, pavyzdžiui, šiandien aš 50 W klaus tiek, open metras 60. Tai man metras 60 ant galo sutalpint neįmanoma. Nebent ta 50 W, kuri yra, kaip suprantu, iš 4 dalių, 1, 2, 3, 4, vieną užlenkti. Tada gautųsi, nu, mažiau. Nes šiaip tą, kurią užsakinėjau, buvo 40 W. Tai ar ten ar bus 35 ar 50, bet DC jungtis bus, tai vadinasi, galėsiu krauti savo powerbanką skirtą laptopams. Kol kas tai mane labiausiai žavi šitas variantas, jis yra iš 4 dalių, tai sakykime
Jis čia 50 vatų kainuoja 100 svarų, 100 svarų plus 23 svarai atsiuntimas ir iki birželio 18 dienos atsiunčia. Laikas neblogas, tikrai neblogas. Kas man skambinėja? Jo, tai manau rytoj, jo, perku kažkurį variantą būtinai, nes aš negaliu rizikuoti ir plaukti tik su viena saulės panelė, nes jeigu kažkas atsitiks, liksiu visiškai be elektros. Šiandien konsultavau vieną bachuriuką, kuris planuoja minti dviračiu 1500 km ir po to mane konsultavo kitas bachuriukas, kuris plaukė dinojumi su laivu nuo vienos iki... Jo, nuo vienos iki pačios per visą Serbiją iki Rumunijos. Žodžiu, šitą visą distanciją papasakojo truputį apie pačios upės tiekmę, taip pat, ko aš nežinau, tai yra išsiregistravimai iš Vengrijos, prisiregistravimai prie Serbijos, tada iš Serbijos išsiregistravimas ir tada prisiregistravimas prie Kroatijos. Nu, žodžiu, čia biški yra painiavos, nes jos jau nėra Šengeno zonoje, tai jo, čia reikia jau išsiregistruoti, prisiregistruoti. Ten tie postai irgi vėl nežino kur, kažkokie va pastatėliai, kur tu tą turi padaryti. Man šiandien va labai labai pagelbėjo žmogelis, daug informacijos susakė. Ir jo, tai truputį jau pilus į tą visą bagažą žinių apie Dunojų. Dar liko nemažai straipsnių video peržiūrėti, bet jau bendras vaizdas po truputį darosi. Trumpam išlėksiu miestą, pamatysiu, kaip visgi Kaunas atsigauna po karantino. Žinoma, dar ir sitęsiasi, bet jau labai sušvelnėjęs. Beje, tenais viršui tie bokštai, į kurį plovausi su dronu. Na tai, žmonių daugėja mieste, bet dar kai kurios kavinukės, barai dar labai varganai ir labai graudžiai atrodo, nes aš manau, žmonėms dar tas dabar įsikūnijo į kaulus, kad ai va, vakaras, liksim namie, nevarom į miestą, tipo, nu dar nėra to pobūdžio vėl atgimę prisiminimų, kad penktadienis reikia varyti į miestą. Dabar visi pripratė savaitgalis, jis tiek sėdi namie, tai šitas jaučiasi dar mieste. Jo, tai va būtent aš šito ir bijojau. Tas va visas šeikinimas vaizdo. Jo, čia man kai sutvarkė tą droną, man meistrai sakė, tu būtinai ant kokio lauko pasibandyk ant sport režimo jį padraskyt visaip. Nes tada pasirodys, ar gali kamera kažkas būti ne to sulyje ir panašiai. Sako, šitą būtinai pasidaryk, nes po to kas nors atsitiks per kelionį ir būsi ir be medžiagos, ir be drono, nes vis tiek jis jau yra kritas dronas, tai jis jau niekad nebus toks, koksai buvo. Ir va, dabar aš jį pasijungiau, čia nais vaizdas tai šeikino, bet dabar tai nešeikina, čia nais niekas. Pas jį viskas gerai, kamera vaikšto normaliai,
Tai čia neaišku nuo ko, ar vibracijos gavo daugiau. Čia šiaip gal labai svarbu, jeigu toksai vaizdas šeikins, tai principė tu net neturi jokios filmuotos medžiagos kokybiškos ir tas dronas praranda prasmę. Bandyti šitą tvarkyti arba bandyti su tokiu ir varyti kelionę arba imti naują, kas yra papildomas 1000 eurų. Šiaip rytoj dar ryte pabandysiu aš jį pasikelti, kai bus šviesu ir žiūrėsim kokia čia situacija. Gerai, grįžtam į vlogą. Tyku ramu čia nais visai. Tai va šiandien kaip tik, kai šnekėjau, kai mane mokė, kas gero yra tam Dunojui, toj atkarpoj. Tai kaip tik šnekėjom apie žliuzus, kokia yra tenai sistema, kaip baidaristai tenais praplaukė tuos žliuzus visus, nes baidaristų tikrai yra nemažai ir vyksta net varžybos Dunojumi. Tai jie visi naudojami ir eksploatuojami ir baidariam, ne tik tais ten turistiniais laivais ar ten kruizams. Tai sakė, dažniausiai būna tokios stotelės raudonos, tu priplauki, pasiskambini ir tave įleidžia. Ir viskas, kart ir nu, dažniausiai tenka laukti kažkokio didesnio laivo ir tada tu su juo kartu ir išplauki, sukilnuoja tą vandenį. Gaila, mes Nemune neturim šliuzo, kas, nu, principė, būtų laivyba Nemune normali, bent sąlyginai, žinoma. Jisai seklus čionais, labai seklus, reikėtų gilinti, kas labai daug pinigų kainuoja. Bet, nu, šliuzas Hesse būtų jau perversmas vandens turizme Lietuvoj. Nes Lietuvoje šiaip tai vandens turizmas, sakyčiau, visiškai žlugęs. Mes ką tik išnaudojom tai Klaipėdos uostą su kaimyniniam šalim, bet upės, ežerai ir panašiai. Laivyba principė niekur nevyksta, nes, nusakau, upių gilinimas yra brangus reikalas, tai kad vyktų laivyba, reikia tikrai nemažai ploto kvadratų čia tūkstančiais išgilinti, bent jau vagą. Tai iš dalies kaip ir turime nemažai potencialo išnaudoti, bet, nu, neišnaudojame. Važinėjau, tai dar valgyti užsimaniau, pasiėmiau mažą kebabėlį, žinoma, priklauso, apsitaškiau visas, žodžiu, ką jau, biškį čia užsibuvau, dabar jau po 2 nakties, reik varyti namo 7 laipsniai, tiek pat, kiek ir buvo Liepos 6 ir 7 Nordkapė, ta pati temperatūra, tik vėjas narėmės dabar. Mane jau antrą dieną Elvis Presley sukasi kompė. Tas pats diskas žiūrė gerai, sueina plus čia nais live. Tai prasta kaip ir kokybė, tai kai klausai, atrodo, kad klausai kaip senuosiuose filmuose būna per tą radiją, taip traška dar. Klasika. Ką einu miegot, tai jo, dėl drono, tai nežinau. Keist kamerą su gimbalu arba imt naują droną.